Labą dieną. Šiandien esame Vilkaviškio rajone Artūro Vakarino ūkėje. Čia yra pasėta žieminių rapsų veislė Amstrangas. Norėčiau Artūro paklausti, kodėl pasirinkai būtent šitą veislę? Sveiki, pasirinkau dėl to, nes vienas draugas, kuris taipogi ūkininkauja, kasmet vis išbando vis kitą veislę. Ir dažniausiai gaunasi, kad ta vis kita veislė jam daugiau duoda ten tonažų, negu ta prieš tai buvusi, kur buvo salė gera. Ir dėl to pasirinkau tą vadykim man naujovę, Amstrangą, ir nes iš praktikos, ta prasme, kitų knygų nuogirdų šių metų, nors tokie buvo sudėtingi metai, kūlė gerai, tai aš tikiuosi, kad jis peržymos ir kitą metą kūlsiu daugiau, negu prieš tai čia buvo pasėtas. Ir šitam lauke dar yra pasėtas kraštas kitos veislės, kur tarp ūkininkų varžomasi tarp tų dviejų veislių, kurie geresnė, ar Amstrangas, ar ta kitoje. Tai, manau, jei įsižiemos gerai šitas pasėlis, kaip sako vadybininkė, tai aš manau, bus galima palyginti, kurie yra geresnė veislė. Rapsas pasėtas yra rugpjūčio 6 dieną. Dabar matom, yra 3-4 lapeliai, todėl yra pats laikas panaudoti herbicidą. Artūras pasirinko herbicidą Belkaras su metazamiksu. Kodėl pasirinkai būtent šitą mišinį? Dėl to, kad esu išbandęs kitų firmų produktus ir ne vieną eilę metų ir ne vienas nedavė to rezultato, kokio tikėdavosi. Ir dėl to šįmet pasirinkau Skandagros naujoje Belkaras su metazamiksu. Ir dėl to man gerai, kad pasėjus nereikia man skubyti ar saugo drėgmės, kai ypatingai šįmet jos nebuvo. Dėl to pasirinkau dar didesnį pliusą, uždėjau, kad pasirinkt šį herbicidą, dėl to, kad kontaktinis jis yra. Ir man dabar pats laikas, va šiandien po pietų važiuosim purkšt. Ir po to bus tvarkomasi su pabirom, su taipogis Skandagros produktu, targa super. Kai rapsas pasieks 5 lapelių stadiją, naudosime augimo reguliatorių. Augimo reguliatorių pasirinksime turbūt Tilmorą, todėl, kad Tilmoras turi gerą apsaugą nuo fomozės, taip pat pakankamai gerai reguliuoja augimą. Kartu naudosime Profi Borą 1 litrą į hektarą su mikroelementų kompleksu Profi Raps, taip pat 1 litrą į hektarą. Šitą mišinį naudosim tam, kad pamaitinti augalus. Tai įtakos mūsų tolimesnį augimą ir žiemojimą. Šiame lauke naudosime Targa Super, nes yra pabirų ir vienskilčių pikdžolių, tokių kaip rietmenė bei varputis. Targa Super puikiai sustvarkys su vienskiltim pikdžolėm bei visomis pabiromis.